Sveiki, šiandien aptarsim 498 dieną, atsiprašau, teleportuosius, vakar buvau birželio, sakiau, 5 diena, sorry, tai buvo Liepos 6 diena, bet teisingą datą dieną įvardėjau, 497, šiandien 498, Liepos 6, tai yra tikrai valstybinė šventė, visus pasveikinsiu su Karaliaus Mindaugo švente, diena, valstybinė šventė. Čia sustojau laukuose pakeliui link Kijevo, grįšiu 9 valandai, dar himną spėsiu sugiedot. Su lietuvių bendruomenė Kijeve renkasi lietuvių parke, lietuvių, nesakyčiau parke, bet geras kaip pavadinti tą vietą. Nu, yra lietuvių skveras, va, lietuvių skverė. Tai dar kartą sveikinu visus. Aišku, noriu padėkoti visiems, kurie prisijungia prie kanalo, prenumeruoja kanalą, spaudžia like, tai tikrai labai gerai leidžia platinti kanalą, paskleisti plačiau, nes jūsų paspaudimas pamėgti padidina kanalo sklaidą. Aišku, taip pat dėkui visiems, kurie prisidėjo prie Contribui platformos, jos nuoroda vėlgi, kai sakau, apačioj, prierašė, norit prisidėkite, palaikykite projektą. Aišku, šiam momentui dar kitą savaitę, dalį kitos savaitės dirbsiu iš Ukrainos, šiuo metu Kijevas, nakvosiu Kijeve, rytoj išvažiuosiu link rytų pusės, nekonkretizuosiu, paskui jau konkretizuosiu, kur buvau, ką dariau, nes tai pačiam saugiau ir ramiau miegoti. Taip, kas įvyko būtent 498, ne 98, tai realiai vakarykštės dienos įvykius aptarsim, kas įvyko, tai va čia rašistai vėl pasistengė. Iš eilės antrą dieną atakuoti civiliniai objektai, kai girdėjote, įvyko didelis apšaudimas Lvovo srities, tiksliau pataikė kalibro raketos į civilį gyventojų namą, pačiam Lvovo mieste, tai yra netoli centro. Tai, sakykime, nuostoliai yra žiaurus, tai yra civilių gyventojų netektis, kai visada, tai yra pati skaudžiausia, sakykime. Karinis objektas, tai dar sakytum, nu, karas vyksta, nieko nepasirinksi, esu karys, kariauju su kariais, o čia realiai buvo paleista į civilinį objektą ir yra žuvusių. Žuvusių yra 5 žmonės. O sužeistų nukentėjusių 40. Tai yra tikrai dideli nuostoliai. Antrą dieną iš eilės civilinis objektas. Aišku, šitos kalibro raketos skrido ne standartinė trajektorija. Jos iš pradžių buvo paleistos 7 raketos ir skrido Kijevo kryptimi. Tai radarai matė, aptiko, ką spėjo perimė, tai realiai numušė iš 7, man atrodo, jeigu aš neklystu, reiktų pasitikslinti. Ai, atsiprašau, 10. 10 raketų buvo paleistas, 7 buvo perimtos, 3 vis dėlto praskrydo oro gynybos sistemas ir, kaip sakant, pataikė į Lvovo sritį. Viena pataikė į patį miestą, į gyvenamą į namą. Tai yra netoli senamiesčio, kokie, sakė, ten netoli. Aš maždaug įsivaizduoju, tą vietą ten dažnai buvęs, ten ant kalno šalia parkas yra, aišku, ir karo akademija yra ten netoli. Tai už tai jie ir parašė raportuose Rusijos spaudoje, kad buvo sunaikinta karo akademijos pastatas. Nu, nežinau, ar tai pastatas karo akademijos, kai matai 5 aukštis civiliai gyventojai, nuo kada taip atrodo karo akademija. Tai čia jau, aiškus, vyksta genocidas, čia terorizmas, kito kelio neturiu, vėlgi sakau, ką veikia teroristų mašinas, numeriai Europoje, pamatėjai rusiškus numerius, stabdai, konfiskuoji į fondą parduot, pagelbėt Ukrainai atstatant. Lygiai tas pats sunkvežimis, stabdai su visom prekiam ir viskas, išskyrus humanitarinius koridorius. Reikia ten maisto patiekti, pateikiai, bet minimalus resursas, kad suprastų, kas yra. Bet čia politiniai sprendimai, kurių mes negalim turbūt įtakoti, mes galime tik tai pasvajoti apie tai, kad būtų uždarytas tas rusiškas tranzitas Kaliningrado. Tegul sukasi patys, jie gali viską daryti, o mes nieko negalim daryti. Tai va čia yra tikrai šitoj vietoj nesąžininga. Tai va, tai ką ir norėjau pasakyti, kad buvo paleistas 10 raketų iš Juodosios jūros akvatorijos, būtent skrido jos žema trajektorija ir prieš Kijevą pasuko į vakarus. Tai situacija tokia, papildomai buvo paleisti 5 šahedai, bei atlikta 59 oro antskrydžiai ir 65 apšaudimai iš reaktyvinių ugnies sistemų.
Šahedai, aišku, buvo perimti, jie leidžiami tam, kad prasitikrinti skrydžio trajektorijas, tai va, tai ir dabar daro. Apie tai šiek tiek galbūt daugiau pakalbėsim, apie visą tą raketų taktiką, kai daisiu apžvelgiant situaciją. Taip, puolo priešo puolimo kryptis išlieka nepakitusi, Limanas, Bachmutas, Avdijevka ir Marinka. Tai yra šios keturios kryptis. Šiose kryptise per parą priešas organizavo 38 kontrpuolimo operacijas. Tai yra tempas vis dėlto išlieka toks pat, bet pats tempo karių ryštas, noras kovot jau nėra toksai, koks jis buvo. Tai Avdijevkos krypti labai puikiai matosi. Baltarusijos pasienyje situacija nepakitusi. Iki Černihovo Ramūno Lenkijos pasienio, tai tas tikrai niekas nepakeitė, tik tai, kad pagal naujausias Baltarusijos teritorijos nuotraukas, tai yra palidovinės nuotraukas, nesimato stovyklavietės, kuri buvo įrenginėjama būtent, kaip sakėm, Prigožinui arba Rusijos kariuomeniai, neaišku, kam tas stovyklavė buvo įrenginėjama poligonuose, tai yra būtent Baranovo ir Osipovičiaus lauko stovyklos. Šiam momentu yra išardytos ir ten tik tai matosi vietos, kad tai buvo kažkada lauko stovykla, bet pačių palapinių nėra, jos visos yra nuimtos ir išgabentos. Tai yra tik tai požymis, kad ten buvo lauko stovykla. Taip, Sumų ir Charkovo regionai buvo paleista, apšaudyta iš lėktuvų, papildomai apšaudyta taip pat Sumai, Charkovas ir Černihovas, buvo apšaudytas artilerinio ugnimo, aišku, ten gavo atgal malkų iš kontrbaterijos priemonių, kiek pavyko, nepavyko, rezultatas bendroje sumoje yra kažkas vis tiek pataikyta. Manau, kad dienos lenteliai dalis sunaikinto artilerijos sistemo bus ir sunaikintam rezultate. Kupiansko limano kryptį priešas betodairiškai bando užimti Nova Siolovkos gyvenvietę, taip pat bando užimti Nova Jagarovką gyvenvietę ir iš ten įstumti Ukrainos pajėgas. Aišku, jiems tai nesiseka, sunkiai, kaip sakant, juda į priekį, tiksliau pasiekimų jokių nėra. Naudoja resursus, praranda techniką, praranda gyvąją jėgą, grįžta atgal. Tai šią momentą situacija yra įtempta, intensyvas kovas, bet, galima sakyti, fronto linija yra nepasikeitusi. Limano Kupiansko krypti priešas laimėjimų neturėjo, kaip ir sakiau, visose kryptise buvo būtent sustabdytas, gynybinė linija liko nepakitusi. Bachmuto krypti Ukrainos pajėgos sėkmingai atmušė priešo atakas pečiau Bagdanovkos ir Berchovkos. Čia Donecko sritis, apskritai Donecko srity, ten Bachmutas, bet kad tikrai būtų aišku, bet pietinėje ir šiaurės pusėje Bachmuto Ukrainos pajėgos vykdo kontrpuolimo operacijas. Ir gana sėkmingai, po truputį juda į priekį. Klišijevkos rajone vyksta intensyvios kovos, kaip ir gynybos ministerijos atstovas išsireiškė, Klišijevka, tuoj tap žodžiu, situacija pasidarys panaši į Klišį, tai yra žnyplės, kai bus apglėptas Bachmutas, tai rusiškai klėšį gaunasi, ir visa Rusijos grupuotė, ta, kuri yra Bachmutė, bus pusiau apsupime. Tai beliks jiems tik tai atsitraukti, parodant geros valios žestą, arba kitas variantas būti apsuptiems ir laikytis iki negaliu, arba kol pasiduos. Tai va čia dabar iškilo didelė dilema turbūt šitoj vietoj, ką darys Rusijos pajėgos, aišku, kol kas Ukrainos pajėgos nepatvirtina, kad Klišivka yra užimta, bet jumoro forma tokias mintis duoda. Aišku, Rusijos karokos korespondentai, tai reikia, kad jau Klišivka yra ukrainiečių, bet ukrainiečiai nepatvirtina. Čia, sakau, yra daug manipuliacijų šitoj vietoj, dabar kas vyksta, aišku, aš galiu tikėt, sakykim, Rusijos propagandistais, nes jeigu jau jie reikia, reiškia, kažkas yra ne taip, kaip jie norėtų. Arba kaip atrodo paveikslas netoks, kokį jie įsivaizdavo. Aišku, šitoje krypti puikiai pasižymi
jungtinė turbūt, jungtinės pajėgos, apjungta trečia brigada su penkta brigada ir dar papildomais padaliniais, jie po biški, bet sunkiai valosi kelią link Klišyjevkos arba Klišyjevkos rajone. Tai matom ir video, aišku, trečioje brigadoje girdėjom, čia video buvo, kur labai nuskambėjo lietuviai, malonu girdėti yra, video, žiūri, granatą, mes granatą, reiškia, ten yra ne vienas lietuvis bendravo su lietuviu ir lietuviu komandavo, perdavė komandą. Tai čia yra tikrai smagu girdėti, tai brigadai vadovauja turbūt pirmasis Azovo pulko vadas, tai čia būtent jungtinis Azovo pulkas buvo padarytas iš dalies Azovo, tai yra Bileckis, tai jo taktika yra tikrai patobulinta, jinai panašiai mūsų taktika naudojama strategija, ten aišku galima yra tam tikrų nesuderinumumo veiksmų, bet matosi, kad vykdoma viskas pagal planavimo procedūras, mūšiai panašiai ir vyksta, kaip ir turėtų vykti. Tai šitoje vietoje tikrai yra sveikina situacija. Berchovkos srityje ten irgi, sakykime, yra šiokių tokių problemų, kai kuriuose vietose gynasi, nenoriu dabar įvardinti pajėgų, kurios, sakykime, bet jos yra silpnokos, dėl to, kad nu, jos yra, sakyčiau, šauktinių pagrindų, ne šauktinių, net nežinau, kaip tai įvardinti, kad tegul lieka tokia, kokia yra situacija, tai yra padaliniais šiek tiek silpnoki, vienas dalinys gali išeiti į priekį, du flanginiai nepajuda ir jeigu išeis į priekį centrinis, jis gali būti atkirstas ir sunaikintas, tai todėl ta situacija tenai gaunasi, kad dabar ginasi, bet aš manau, kad yra laiko klausimas, kada ir Berchovkoje pereis į puolimą. Tai čia sveikint galima tik tai gerą paruošimą, būtent centrinio daly, kuris stovė, padalinys daugiau ką. Reikia laukti žinių, žiūrėsim, kuo visa tai baigsis, bet viskas atrodo gan sėkmingai. Judėjimo tempas tikrai nėra didelis, kiek tai užtruks, sunku pasakyti, nes minų laukai bendrai dėsim iki Zaporižės, apie juos šiek tiek pašnekėsim irgi kitaip. Toliau yra Avdijevkos kryptis. Šia situacija įtemta, bet priešo motyvacija senka. Yra dezertiravimo atveju. Tai čia praneša žvalgyba. Taip pat daugiau pasiduoda, tai vėlgi ta pati žvalgyba perduoda, kad yra daugiau pasiduodančių, o per kontrpuolimo operacijas perimant trofėjinius ginklus, taip pat paimamas trofėjus belaisvį, tai yra papildo būtent Ukrainos belaisvių fondą, kuris keičiamas į Ukrainos prarastus karius, tai yra papuolusius į nelaisvę. Tai yra labai gerai, nes vienu metu buvo pildymas sustojęs to fondo. Šiam momentui vėl jis yra pildomas. Ten, aišku, pasižymėjo 110 brigada, ją net pavadino dinozauro Rekso garbiai, nes jie išeina kaip į medžioklę su varovais, bet jie gaudo gyvuosius bičiukus, sugaudo ir paima kaip belaisvius atsiveda atgal, tai jos vadina Reksais. Tai šita brigada tikrai puikiai dabar pasižymė Avdijevkoj, praktiškai tapo medžiotais, nu, medžioja, ką padarysi, karas yra karas. Reikia viską išnaudoti, visus gabumus ir šioje vietoje būtent 110 brigada taip pasižymėjo ir gavo tokį šaukinį Reksai. Nu, tiek to. Marinkos kryptis priešo atakos buvo atremtos visoje fronto linijoje, tai yra Marinkos pusėje. Vyksta tenai sunkus mūšiai, bet jokio prasistumimo į priekį ar į šoną nėra. Tai yra tik tai sunkus mūšiai, vėlgi ta pati motyvacija maža žema ir ten yra irgi pasiduodančių. Žiūrėsim, į kur tai juda, manau visi mes suprantam. Lietai, bet užtikrintai. Toliau Berdiansko krypti puolimo tempas sulėtėjo, čia yra normalu. Nes kiek gali tokį tempą išlaikyti ir viena ir kita pusė, tai yra pirmas dalykas, yra žmogiškas faktorius, jisai senka, tai nereiškia, kad žuvo, tai yra sužeistieji, kurie sudaro turbūt didžiąją daugumą nuostolio. Jeigu lengvas sužeidimas, viskas gerai, bet supraskime, kad yra ir sunkių sužeidimų nemažai, va čia žmonės išvedami ilgesniam laikui išrikiuotės. Arba visam laikui jau išvedami išrikiuotės ir negrįžta į fronto liniją, reiškia, tu prarandi karius. Čia vėl taip pat pasižymėjo 35 brigada, kuri vykdė panašias medžioklės, galima sakyti, operacijas, gaudė gyvuosius priešo gyvąją jėgą. Ir taip pat papildė puikiai belaisvių fondą. Apie skaičius niekas nepraneša, bet jeigu tai rašo, tai reiškia, jau buvo tikrai ne vienas paimtas į nelaisvę ir atiduotas, jau perduotas saugumo tarnybams, kur jisai ruošiamas perdavimui, vykdomo apklausą ir taip toliau traukiama informacija. Toliau,
Zaporižės kryptim. Rabotino krypti rašistai bando atakuoti, atkovoti prarastas pozicijas tam tikslui naudojant masinį artilerijos apšaudimą. Įdomi situacija Petihankos gyvenvietėje. Rusų vojenkorai rėkia, kad Petihanka jau yra rusų, bet jinai yra masiškai apšaudoma rašisto. Tai yra klausimas. Kam šaudyti, jeigu ten nėra ukrainiečio? Tai čia kažkur informacija jau nesutampa pačių vojenkorų, tai galima įsivaizduoti, kad kol kas dalis ukrainiečių pajėgų yra vis dėlto Petihankoje ir ją gina. Tai Petihanka šiai dienai, sakykime, yra mūsų, bet kol kas tai nepatvirtina, kad jinai buvo prarasta. Tai laukiam žinių iš gynybos štabo. Chersono krypti priešas atnaujina gynybinės pozicijas bei vykdo Chersono srities apšaudymą iš artilerijos bei pasitelkia aviaciją. Nu, čia jau standartinė situacija, jie negali atsitraukti nuo Chersono srities, ten vykdo artilerinius duelius, tai ta prasme, jiem atsako Ukrainos pajėgos. Ir visas tas ta situacija neaišku, ką išsivilnys, bet kol kas neturime informacijos apie Antonovkos tilto pozicijas, ta prasme, ukrainiečių pozicijas, ką ten veikia, dar yra, ar jau atsitraukė, ar dar vykdo kontrpuolimo operacijas, padeda artilerijai koordinuoti ugnį. Šito kol kas aš negaliu atsakyti, bet informacija pasidarė, informacinis laukas pasidarė kaip vakumas. Nustojo kalbėti apie tai. Visi. Tai dabar laukiam. Jeigu ten kažkas vyksta, tai tikrai sužinosim labai greitai. Nes nu, dienos senka, puolimo laikas taip pat jau trumpėja, nes su kiekviena diena ateidinėja arčiau lietingas oras, kai tos sąlygos neleis vykdyti kontrpuolimo, būtent toje pusėje kryptyje, kur yra Chersonas per stepę, nes ten tarsi sudaro daug, daug problemų. Tai vat, manau, kad neužilgo mes sužinosime. Taip, kokią galima daryti išvadą? Bendra, tiek šios dienos, tiek turbūt nuo karo pradžios aš daryčiau išvadą, kad rašistai jau naudoja strateginius rezervus, nes būtent šiai dienai metami tie rezervai, tai yra žmonės, amunicija netgi, kuri buvo pagaminta amunicija būtent birželio mėnesį, o žmonės metami, kurie buvo paruošti per birželio mėnesį. Tai tie patys, kurie buvo Baltarusijoje ruošiami, dabar metami į Ukrainos pusę. Tai ta prasme, su mėnesio parengimu jie važiuoja į fronto liniją. Tai galime įsivaizduoti, kokia jų yra motyvacija. Iš ko tai galima daryti išvadą, kad baigėsi rezervai? Tai vat apie tą, ką ir minėjau, Baltarusijoje buvo išrinktos stovyklavietės. Aišku, ten visi darė išvadą, darė, kad tai bus greičiausiai Wagneriams, nichera, Wagneriams niekas neduos tenai tos stovyklavietės. Wagneris praktiškai yra išformuojamas. Net Lukašenka įstatė sąlygą, kad Wagnerio kariai turi pasirašyti su juo kontraktą. Tai čia jau Prigožinas buvo prigautas turbūt, padėtas į vietą. Ta prasme, nieko naujo. Rašistai apgavo savą. Nu, čia žodžio nesilaiko. Tai vat, kol kas su Wagneriu kaip ir matoma, kad jis yra likviduojamas ir turbūt bus greičiausiai prasidės netgi teisminiai procesai tie, kas nesutiks grįžti į frontą. Tai vat, žiūrėsim, kuo visa tai baigsis, bet dėl rezervų mes matome, kad stovyklavietės dvi iš keltos, tai reiškia, tikrai nebus ruošiami niekas, nei Wagneriai, nei rezervistai, tai jeigu nebus rezervistai ten ruošiami, tai reiškia, kad galima daryti išvadą, kad operatinis rezervas senka ir labai stipriai senka. Tai dabar gaunasi, ukrainiečiai puikiai sužaidė šitą šachmatų partiją, jeigu taip vertinant šiai dienai situaciją, savo rezervų nepritraukė. Tai yra būtent rezervai, kurie yra sudaryti naujos brigados, parengtos pagal mūsų standartus, sakym, karių parengimas, nauja technika, amunicija, viskas yra mūsų standartų sukomplektuota daliniai ir jie kol kas masiškai yra kaip rezervas, bet jie nebuvo pajudinti iš vietos. Jie yra. Rusai visą tai panaudojo. Tai šiai dienai gaunasi, kad iš kur jie paims rezervus, nes jie kiekvieną dieną senka. Matysim, kokie skaičiai sunaikinami gyvosios jėgos praktiškai po pusantro bataliono kasdieną. Tai įsivaizduokim, pusantro bataliono kasdieną, tai mes turim 30 dienų per mėnesį, padauginkim iš 600, tai yra 600 kart 30, tai skaičius yra arti 18 tūkstančių. Tai per mėnesį sunaikinama grubiai, skaičiuojama, kad yra 300 tūkstančių, nu tai įsivaizduokim, kad 10%, 8% kariuomenės yra per mėnesį sunaikinama. Tai šiai dienai tokie rezultatai yra beveik antras mėnuo, tai galima sakyti, apie 12% kariuomenės jau yra išvesti iš rikiuotės. Aš skaitau sunaikinta, tai yra būtent tas metas, kai yra kariai išvesti iš rikiuotės, bet nereiškia, kad jisai žuvo. Jie sako likviduota, aš skaitau, kad, nu,
skaičiais galima manipuliuoti. Bet įsivaizduokim, kad yra minimalus skaičius 18 tūkstančių gyvosios jėgos per mėnesį. Tai reiškia, tą fondą tu turi papildyti. Šiai dienai jo nėra. Jie papuolė į savo parengtus pastus ir neaišku, kaip toliau judės. Reiškia, jie turės kažkurią kryptį atiduot, būtent lengva parodyti geros valios žestą ir apleisti. Tai klausimas ką? Bachmutą. Bachmutė ten nemaža grupiruotė yra sutraukta. Tai jeigu iš Bachmuto ištrauks, tai kažkurią pusę parems, arba variantas Chersonas ir toliau Kupiansko, Svatovo kryptis. Tai trys variantai yra, kurį pasirinks, aš neįsivaizduoju. Tai reiškia, laukiam kokias dvi savaitės ir mes labai puikiai pamatysim, kai būtent jungtinės pajėgos Ukrainos sugebės kontratakuoti ir išlaisinti kažkokią teritoriją. Aš taip manau, čia yra mano pasvarstymai, už žodžius, kai sakau, aš atsakau, pagal šios dienos darytą analizę, sakykime. Jinai gali kiekvieną dieną kisti, situacija labai greitai kintama, bet šiai dienai vaizdas susidaro toksai. Pagal tą informaciją, kurią aš turiu. Taip, tai šios dienos, kaip sakant, pelnas, arba vadiname, ką pasiekė Ukrainos pajėgos, tai atliko 13 oro atakų, sunaikino vieną susitelkimo rajoną, bei sunaikino vieną zenitinį kompleksą. Čia yra gerai, tiek vienas, tiek kitas yra labai naudingas dalykas, reiškia, pajėgos susilpnėjo, minus vienas zenitinis kompleksas. Oro erdvė labiau apsaugota. Nu, tarpsime, mažiau raketų bus oro erdvėje. Reaktyvinės ugnies padaliniai sunaikino vieną REP sistemą, tai yra gerai, vieną susitelkimo rajoną, trys šaudmenų sandėlius, 8 artilerijos padalinius ugnies pozicijoje, 2 priešlėktuvinės sistemas. Tai yra visi taikiniai ypatingos svarbos. Ypač šaudmenų sandėlis. Kiekvieną dieną po vieną iki 5-6 sandėlių naikinama. Tai įsivaizduokit, ką tai reiškia. Reiškia, tuoj atsiras šaudmenų badas. Taip, jis atsiras, nori, nenori. Tai čia šitoj vietoj, aš sakyčiau, darosi gera situacija ir mane guodžia. Vertinant tai, jeigu atsiras šaudmenų badas, reiškia, vėlgi atsiranda problemos. Mažiau karių, mažiau šaudmenų, reiškia, apie tai, ką ir kalbu, einam vieną dieną arčiau pergalės link. Likviduota virš 600 okupantų, tai čia, kaip ir minėjau, 5 tankai, 15 šarvuotų transporto priemonių, 22 artilerijos sistemos, 1 reaktyvinė ugnies sistema, 9 prieš lėktuvinės sistemas, 21 žvalgybinis dronas, 23 automobiliai ir spec transporto priemonės, 23. Norėčiau atkreipdėmės į žvalgybinius dronus. Šitie žvalgybiniai dronai, jie nevykdo tik tai žvalgybą. Jie būtent atlieka žvalgybą, be abejo, bet jie ir užveda būtent raketinės sistemas skraidančius šaudmenis, sakykime, arba dronus kamikazės zalą. Apie tai galbūt reikės atskirai pakalbėti, kas tai per sistema ir kuo jinai yra gera. Tikrai rusai pažengia su šitą sistemą, kelių rankas į viršų. Kol kas Ukrainos padangiai nieko panašaus neturime. Tikrai sakau, keliu rankas, gerbiu už tai, kaip daro inžinieriai, tikrai jų inžinieriai dirba puikiai. Apie tai sakau, galbūt kurią dieną pakalbėsiu atskirai. Toliau buvo toks klausimas, ar komentaras man labai patiko. Vis žada, kalbate, kad čia gal man taikyta, ne man, aš niekad nesakiau, kad rašistai bėgs. Niekados jie nebėgs. Šiai dienai jų motyvacija yra didelė. Ta prasme, įsivaizduokit, bėgti jie nebėgs. Jie atsitraukinėja. Tai jeigu mes vertysim nuo praeitų metų vasario 24 dienos, jie nuo Kievo jau atsitraukė į Donecko, Luhansko ir Chersono sritis. Pažiūrėkit, kiek teritorijos yra atlaisvintos. Tai jie traukėsi, bet jie traukėsi lengvai, ramiai, po truputį, neskubant. Tai dėl to, kaip sakyt, mes galime daryti išvadą, kad jie nebėgs. Jie atsitrauks taktiškai su manevru. Ir tai išlaikys įtampą būtent ukrainiečiams. Nes ten, kai matot pozicijos, pasižiūrėkit, galite Deep State Map'e, pažiūrėt, kaip jos yra išdėstos. Ten yra puikiai įrengtos, reiškia, apleidžiu vieną taktiškai poziciją, perinu į kitą, bet neatsitraukiu visom pajėgom. Tikrai nebus taip, kaip buvo Chersono srityje, nes ten buvo viena linija, ją pralaužė, atsirado panika. Čia pralaužė, atsimušė į kitą liniją. Tai dėl to nebus tokio bėgimo. Toliau, kodėl nebus bėgimo? Todėl, kad būtent Zaporižės srityje yra įrengti dideli minų laukai. Aš nežinau, kaip jie juos išminuos ir tikrai nemanau, kad per ten bus vykdoma tikrai pagrindinė kryptis, nes, sakykime, eiti ten, kur viskas paruošta, nu, nekariška.
nebent rodysi raumenis ir parodysi, kad tau nusispjauti ant tavo žmonių. Šiam momentui Ukraina tikrai neturi tokių rezervų, kokius turi gyvosios jėgos Rusija ir tikrai ne mes į tą kryptį kaip pagrindinė kryptį. Taip ten judės, bet judės iš lėto. Įsivaizduokit, kad minų laukai kartais yra 15 km pločio, neaišku kokio gylio. Tankis yra standartinis, skaičiuojamas, dabar nesiminu kiek minų, bet jis yra du kart tankesnis negu standartinis laukas. Tai minų pridėta perplauta tiek, kad ir tiek. Tai reiškia, reikia reikalingos miklik išminavimo distancinės sistemos, kurių nėra daug. Jeigu priešas neišmuštas, jos bus sunaikintos, reiškia, sustos puolimas. Gyvoji jėga, kad tai darytų, jie tik išeina, rašistai aptinka juos, iškart panaudoja artileriją sunaikinti inžinieriams. Ten tikrai vyksta šiokie tokie darbai iš lėto, bet tikrai nebus kaip pagrindinė kryptis. Aš vis dėlto statau, kaip sakau, totalizatorių už tai, kad greičiausiai bus Chersonas rytis arba dar vienas rytis iš rytų. Čia dabar kol kas matysim, šiam yra tokios prielaidos, yra tam tikrai ženklai, bet kol kas reikia palaukti, pamatysim. Toliau buvo toks pasvarstymas, kaip aš įsivaizduoju Rusijos turbūt pralaimėjimą, aš jo neįsivaizduoju. Nes Rusijos pralaimėjimas tai yra turbūt sukeltų didžiulį chaosą. Kas yra pralaimėjimas? Pralaimėjimas tai yra pasirašymas, pirmas dalykas, taikos sutarčių, toliau visi finansiniai dalykai, kas, kiek kompensuojama ir taip toliau ir taip toliau. Tai čia yra, Rusija šeidinai tikrai nepripažins, kad jinai pralaimėjo. Galima, greičiausiai bus kažkas panašaus į šiaurės ir, sakyčiau, šiaurės ir pietų Korėjos variantą, kur rašistai bus išstumti iki 91 metų sienos, čia jau geriausio atveju, čia dar yra klaustukų, nes tikrai yra sudėtinga situacija, viskas priklausys nuo mūsų, nuo amerikiečių partnerių, nuo britų, nuo visų kitų partnerių, tai yra apie 55 šalių, kaip rems Ukrainą. Tai todėl aš visame sakau, paremkit kiek galite, kas renka finansus, atidėkit, kaip sakoma, 5 eurus, tai yra 2 puodeliai kavos degaliniai mažiausiai, tai nėra sudėtinga ir pažiūrėkit, kiek galima paremti ir kiek galima padaryti gerų darbų per labdarinės organizacijas. Aš kol kas nekalbu nei apie vieną, aš kalbu rinkatės patys. Norite paremkite karius, norite paremkite būtent fondus, kurie dirba su civiliais gyventojais. Bet reikia remti, kad Ukraina atstovėtų. Jeigu jinai nestovės, rašistai nenusiramins. Ir tikrai pereis į puolimą Europoje. O tada mes jau turėsim daug didesnius nuostolius. Pamiršite savo prabangias mašinas, pamiršite prabangias atostogas, pamiršite prabangų gyvenimą, savo nuosavus namus, kuriuose dabar gyvenat, jie bus apdaužyti, sugadinti, daiktai išnešti, pavogti ir taip toliau. Ar jūs to norit? Spręsti jums. Aš, kaip sakau, tik tai galiu pasakyti tai, kas bus, jeigu bus. Aišku, tai nebus rytoj, tai bus po 10-15 metų, jie atsistatys savo kariuomenę ir tada ta pati Ukrainos kariuomenė puls mus prisidėjus prie Rusijos. Taip yra. Nugalėtojai priverčia praloštos šalies kariuomenę eiti su jais. Tai todėl mes turime šiai dienai padėti ir nugalėti Rusiją, bent jau išstumti. Aš įsivaizduoju, kad išstumti iki 91 metų sienų ir tenai bus ta tokia pilkoji zona, galbūt kažkiek išstumti giliau, apie 30 km, 40 į gylį Rusijos, ten įvesti partnerių pajėgas, tai yra jungtinių tautų pajėgas, prašyti mandato ir kad būtų buferinė zona, kurią prižiūrėtų būtent jungtinių tautos. Čia yra mano tokie pasvarstymai, mano mintis, galbūt jūs jai pritarėt, nepritarėt, čia jau kiekvieno asmenis reikia. Šiandien tiek. Laukite rytojaus įrašo. Dar kartą sveikinu su valstybinė švente. Taip pat dėkuoju vėlgi tas, kas prisidėjo prie platformos palaikymo, tai paspausdamas pamėgti prisiregistravo, toliau paspaudė like, pamėgti kanalą, pamėgti video, taip pat parėmė per Contribi. Viskas, judu toliau dirbti. Čia tikrai yra darbų. 9 valandą himnas, dabar 18.36 baigiau šitą reportažiuką, dar valanda kelio, trumpa vakarienė greita ir polsis iki ryto, rytoj nauja diena. Gerą vakarą.